Šaunu, šiandien toks netradicinis visiškai pokalbis, kur netgi vat Amerika ir Lietuva, kaip tik filmuojame sausio 13-ąją, tai čia iš viso jau truks 30 metų sausio 13-ąją. Ir labai džiaugiuosi, kad pavyko prikalbinti Joną Gricių, galėsim daugiau jį prisiminti, buvo ir yra krasiokas. Labai sunku kažkaip jis galės savo dar titulus visokas prisakyti, kodėl jis ten pabėgo į Mainą, ar kažkur tai gyvena Amerikos, visiškai nežinau, kurioje vietoje ten. Ir labai džiaugiuosi, labai norėjau pakviesti, kad kartu sudalyvautų ir Jurgita Sejoninė, tai nežinau, ar daugiau gydytojų, ar daugiau politikė, kaip dabar jau, ar jau pavyko, kas dabar jau daugiau Jurgita? Gal vis dar labiau gydytojo kol kas. Ir vis dar yra labiau gydytoja, bet yra iš tikrųjų, kad ir Jono mintis buvo nuostabi dar pasikviesti, ką nors pat iš Anglijos, ar iš kur, bet kitur, va, iš kažkokios kitos šalies, ir turbūt pasižiūrėti tos patirtis procesus, kaip dabar jie vyksta, bet, na, ne visai pavyko, bet ir čia man Joną seniai taip mačiau, tai man vien jį žiūrėti jau bus gražu. Buvo bent jau tokia priežastis pamatyti internete. Bus priežastis pamatyti internete, po to pamatysi į galimybę, galima bus dažniau Joną pakalbinti. Bet Jonai dabar tada daugiau tada prisistatyk, sakysim, gerai, prieksinu to. Jurgita Sejoninė, tai visi, kas nežino, tai yra nuostabi Seimo narė, sveikatos komiteto narė. Visi galvojo, kad gal bus ir ministrė, bet Dievas leido išvengti šito dalyko ir dabar ne jį ant kilimėlių visur kviečiam ir visi visiškai įraukia turbūt savo eilės tada, kada jau praeis audros ar dar kažkaip. Tai irgi tą nežinau, būdama medikų sąjūdžio narė nusprendė, kad reikia eiti politinį gyvenimą keisti, pamatė, kad ten taip pat irgi dabar politiniam gyvenime keista kaip ir medicinoje, bet nieko dabar vat, kažkaip tai tiesi tiltų. Labai natūraliai tas gavosi. Per medikų sąjūdį į politiką, kadangi kartu ir Tėvynės sąjungos narė esu, tai labai natūraliai, be jokių perturbacijų, be jokių asmeninių didelių tenai svarstymų, tai tiesiog taip sėkmingai man susiklostė kol kas. Tai va, o Jonas, vat, dabar reikia kaip Joną čia pristatyti, gudriau tai tenai yra. Neišėjus niekaip gudriau, kadangi aš esu paprasčiausias daktaras. Daktaras. Aš paprasčiausias gydytojas arba daktaras be jokių mokslų daktaro titulų, be jokių generalisimų titulų, esu paprasčiausias eilinis daktaras savo ligoninėje, savo regione, kuris yra ganėtinai atokus ir atšiaurus, kas suteikia labai daug dvasinės ramybės. Suprantu, jog iki Lietuvos. Bet dabar va, ir norėtųsi nuo tavęs pradėti, Jonai, tai visgi kiek tu metų jau dabar gyveni Amerikoje? Amerikoje jau 19 metai. Mes atvažiavom vieną mėnesį po rugsėjo 11-osios įvykių, nusileido mūsų lėktuvą spalio 12. Ir kaip tik, kada prasidėjo visos tos teroristų puolimai New York'e, lėktuvai, dar kažką, tai tuo metu mes buvom užsienio reikalų ministerijoje, darėmės apostilizaciją savo visų diplomų, savo dokumentų. Tai man sesuo paskambino, sako, tu iš proto išsikrausi, taigi karas, tu į karą važiuoji, tu kur tu važiuoji, durniau. Nu ir, bet jau 19 metai Amerikoje. Sėdim. O čia beje, Jonai, labai įdomu man būtų, žinai, niekad nepaklausiu, o kaip pavyzdžiui, bet lietuvių medikas, tu čia baigiai medicinos studijas, ar ne tenai? Vienu žodžiu, mano kelias į kur dabar aš esu, dabar yra taip, 6 metai Vilniaus universitete, medicinos fakultetas, studijos, apie kurias aš pradėjau svajoti būdamas 16, kada pradėjau dirbti operaciniai sanitaro. Tada 6 metų universitete buvo tada pirminė rezidentūra išrasta grinai mums pabaigus, kadangi nepriklausomybės metu pradėjo išradinėti rezidentūrą ir nieks nežinojo, ką su jie daryti. Tada buvo 4 metai chirurgijos rezidentūros ir aš galvojau apie urologiją. Ir 4 metai ta chirurgijos rezidentūra irgi tokia buvo bandymai visiems, bandymai gydytojams, bandymai rezidentams, bandymai studentams, visi nežino, ką su tuo daryti. Nežino, kaip tos rezidentus mokinti, o kodėl juos mokinti, kas atsakingas, kas neatsakingas, tai toksai tampimasis pirmyn atgal. Tai toksai buvo ganėtinai frustruojantis laiko tarpas. Nepasakyčiau, kad visiškai
veltui praleisti 4 metai, kadangi nu, vis tiek patirtis kažkokia kaupėsi, pažintys kaupėsi, įgūdžiai kaupėsi kažkokie. Bet nepasakyčiau, kad tai buvo kažkas tai tokio superinio. Tada mes nutarėm, kad vis tik tai mūsų vidinis potencialas, ne tik materialusis, ten gerai, pinigai, pinigai, fine. Bet kad galima būtų daugiau pasiekti ir žinių, ir įgūdžių, ir visko, tada sakėm, važiuojam kur nors. Mes bandėm ir ten, bet kadangi aš vedęs ir su pasaka, ir mudo būdo, tai dar nebuvo Europos Sąjungos, tai tuo metu buvo arba važiuoti pavieniui į Europą tampytis kažkur tai ir žiūrėti, kaip seksis, ten buvo 3 mėnesiai ten, 2 mėnesiai ten, tokia labai didelis netikrumas. Nu, kadangi pasakos tėvai abudu Amerikoje buvo, tai mes sakėm, nu tai tada galbūt važiuojam į Ameriką ir nu, bandom, kadangi yra bent jau konkreti sistema. Amerikoje kaip patekti į rezidentūrą, tu išlaikai egzaminus, tu turi interviu, tu patenki į rezidentūrą, tada. Tada atvažiavome į Ameriką ir praktiškai tai mums gerai, mums labai pasisekė, mums tėvai sakė gerai, jūs susikaupkite, kad patektumėte į rezidentūrą, kadangi jūs užsieniečiai, jūs esate be jokių mokslo darbų, be jokių mokslo daktarų ir jūs norit labai kažkokių specifinių dalykų, kurių norit, jūsų turi būti geri balai, geras egzaminas, viskas. Tai susikaupėm, nu tai gerai, jie mums suteikė šiltnamio sąlygas. Šiltnamio sąlygas mes įdėjom ir mokinomės, lankėm specialius paruošimo kursus, kas buvo fantastika, principė tenai. Kainuoja daug pinigų, bet patirtim buvo fantastiška. Ir tada po 5 metų Lietuvos rezidentūrai, tada buvo pertrauka mokslams, po 12 valandų per dieną mokymosi tiem egzaminams stipriem, perlaikėm ir tada į rezidentūrą patekom. Tada, manau, buvo rezidentūra dar 6 metai. Dar 6 metai, kadangi tą, ką aš mokinausi Lietuvoje, tas nesiskaito. Turi laiką Amerikoje perlaikyti naują rezidentūrą. Tai tada 6 metai Amerikos rezidentūroje, tada po rezidentūros egzaminai dirbau Pitsburge 2 metus, tokioje nepriklausomoje mažoje grupėje, bet po to nutarėm, kad vis tik tai Pitsburgas mums per daug primena Kauną. Deja. O kadangi tai mes taip nutarėm, kad vis tik tai reikia važiuoti iš tenai ir pradėjom ieškoti. O tai tas, ta čia dieviška apvaizda, kad aš gavau super, super skaitosi prestižinė specialybė. Ir tada ieškojom, kur čia surasti, ko mes norim, taip ypatingai, ko aš noriu savo darbe, ko noriu savo gyvenime. Ir atsirado šita vieta Meine. Ir dabar jau 7 metai mes sėdim čia, Meine, Bangorė. Bet Čia žiūrėk, yra. man įdomus klausimas, Jonai, ką aš girdžiu, tai mes visada didžiavomės, o aš ir kitos klausiu, pasiruošimo, tuo pasiruošimo medicinos lygiu, kuris yra Lietuvoje, o dabar Jonas pasakoja, kaip jis tenai arė, nuvažiavusi pagaliau, tampa mediku tenai, tai va čia irgi tai, va dabar, kaip pačiai sekėsi Lietuvoje tapti mediku, tu neišvažiavai Ameriką kažkodėl. Aš, Andriau, beje ir pasižymėjau tą klausimą, kad rezidentūra, nes mes irgi ne visada Lietuvoje galvojam, kad tikrai mūsų paruošimo lygis yra pakankamai aukštas ir bent jau Europoje man ir pačiai teko ieškotis, teko galvoti, buvo laikas, kai galvojau emigruoti ir planavau į Daniją. Tai iš tiesų nebūtų ten buvę daug labai problemų, nes, na, aš aišku, ne iš karto po rezidentūros, aš jau su patirtimi nemenka būčiau važiavusi, bet, na, gal reikalavimai šiek tiek skiriasi, bet ne taip radikaliai, ką aš iš paties girdžiu, kad iš tiesų vis dėlto tas paruošimas yra ganėtinai skirtingas. Lietuvoje tai aš galiu papasakoti, aš tai pati mokyklą baigiau Kėdainiuose, universitetą baigiau Vilniuje, įstojau į rezidentūrą, ne Vilniuje, Kaune universitetą baigiau, įstojau kardiologiją. Ir tada staiga persigalvojau. Ir kadangi Vilniuje stojamieji egzaminai vyko į rezidentūrą vėliau, tai perstojau Vilniuje, turėjau du pasirinkimus - intensyvią terapiją, reanimaciją ir radiologiją. Ir pavyko įstoti į radiologiją. Tai niekada iš tiesų nesigailėjau, labai džiaugiuosi savo specialybę. Šiek tiek liūdina, aišku, darbo sąlygos, dėl to ir buvo kilę mintis tos irgi išvažiuoti kitur laimės ieškoti. Bet vėlgi, paskutinėme praktiškai etape vėl nutraukiau tas mintis ir štai tada atsirado medikų sąjūdis ir atsirado ir
Tėvynės sąjunga ir politika ir viskas. Tai va O, toks bet tas kelias. žiūrėkit, jūs man paaiškinkite vis tiek. Tokia, aišku, gavau, kalbėsime apie pandemiją, prieisim prie jos, bet, nu, aš kaip matau dabar, mano sūnėnas, baigė mediciną, viskas yra. Nu, jau atrodė mokėsi iki nuprotėjimo, viskas jau. Eina į tą rezidentūrą, vėl mokosi. Ką tu, Jonai, dar po 12 valandų mokysi? Bet va, tas man yra, ko dar tu nemokėjai? Keli, labai, ta prasme, kad aš... Neminėsiu vardų, pavardžių, ne dar kažką tai, bet tie kursai, kuriuos aš lankiau tenai, mes praktiškai 8 mėnesius kursus lankėm, klausėmės paskaitas ir dar kažką tai, jie buvo kitaip pateikta informacija ir aš su vienu iš savo draugų po ne vieno bokalo alaus taiga įsidiskutavom apie žinias, apie mokslą. Tapsime, dviejų įkaušusių daktarų pokalbis ir mes vos ne iki priemikis nukedaužio, kur aš pradėjau aiškinti, kad vis tik tai žinios yra nuostabu ir kuo tu daugiau sužinai dar giliau. Tai sakė, kam tau kaip chirurgui reikalinga šitą, tu turi prapjauti ir užsiūti, ten dar kažką sakiau, durniau, tu turi daugiau žinot, kadangi tai yra nuostabu ir žmogaus ir fiziologija ir visa, ir nu, visi procesai. Kas buvo skirtingo išsilavinimo mano akim žiūrint, tai mūsų, visų pirma, mūsų, kai mes mokinomės 90 metai, tai buvo tesinys rusiškos per brūkšnelį tarybinės, per brūkšnelį vokiškos sistemos. Tai yra kalimas. Tai yra kalimas. Tu sukaupi beprotišką kiekį žinių, kurias tu turi principė, kai mano amžinatilsi tėvas sakydavo, sakė, debilizmas tai yra ne prieš pastatymas pabaigti mediciną, sako, tau reikalinga tik tai didelė subinė, ant kurios tu turi sėdėti ir kalt. Ir tas mūsų išsilavinimas buvo, kad labai daug kali, mes turėjom baisų kalną žinių, kurias mes sėdėjom, bet mes nežinojom, bent jau aš, okei, okay, gerai, aš. Okei, okay, aš negaliu kalbėti už kitus, kadangi kiti yra protingesni, geresni arba kitokie. Aš turėjau didelį kalną žinių, bet aš nežinojau, kaip jas integruoti į tą procesą. Tas yra prakeiktasis krepso ciklas, kur mes visi kalam, kalam krepso ciklą, 10 reakcijų, kur natrio dehidrofosfatazija pereina tenai 3 protonai, 4 protonai. Mes tą visą iškalę, mes per miegus galėjom atkartoti, absoliučiai nesuvokdami, kuriam elniam to reikia ir kur vis tik tai tas viskas vyksta. Mes tą krepso ciklą įsivaizdavom kaip ratuką besisukantį, bet nesuprasdami, kokia jo prasmė. Ir dabar tie mano kursai, kuriuos aš buvau, iš naujo perėjom ir tas suintegravo tas žinias, kurios buvo sukištos, bet, nu, ta prasme, pridėtas kaip lagaminas ir nežinai, ką tu su tuo daryti. Sukime, mes sukišom viską. Tai vienas dalykas, dėl ko buvo didelis tie kursai ir ką dar pasimokinti ir kas buvo, nu, visų pirma, antrą kursuose ten buvo surinkti puikus dėstytojai. Puikus asmenybės ir, nu, nevėltų ten moki baisius pinigus už tai, bet tai yra, nu, fantastiški dėstytojai, kurie sugeba beprotiškai nuobodų dalyką, kaip mikrobiologija, padaryti, nu, wow, like, ir, nu, įdomi. Trečias dalykas, mūsų visi egzaminai dabar jau pasikeitė Lietuvoje, dabar, bet kai mes mokinomės, viskas buvo žodžiu. Mes turėjom tik tai vieną specialybę, kur mes laikydavome testus, tai buvo patologija ir tie mūsų testai, kurie buvo padaryti, tai visą laiką paprastai klausimai buvo durnai suformuluoti ir jie klausinėdavo iš vieno vadovėlio, paprastai klausinėdavo apie dalykus, kurie buvo parašyti išnašose. Net ne pagrindinėme tekste, ne procese, o kas va ten, va ten smulkių raštų iš to rusiško vieno vadovėlio ir tokie, nu tai tasme, kad tu su... Jo, tenai šitas mūsų ptašakas amžinatilsis ir tenai su savo visais bairiais ir ten, nu iki marazmų. Tasme, kad to proceso nesupranti. Ir aš neturėjau visiškai jokių įgūdžių testo laikymų. O šitas Amerikos, kad patekti į rezidentūrą, yra testas. Ir tas vadinasi USMLE egzaminas, kuris... skaitosi pagal visas egzaminų kategorijas, yra vienas iš sudėtingiausių. Vienas ten yra teisininkų labai sunkus egzaminas, o kitas yra USMLE egzaminas, tas testas, kur į vieną klausimą jie sukiša kelių disciplinų dalykus, ne tai, kad ar tenai maždaug oda raudona ar mėlyna, ar raudona, aha, teisinga, ne. Tenai yra daug tokių integruotų visur. Sukių dalykų, kur tu turi suvokti procesą, o ne tik tai atskirti kairę nuo dešinės. Ir aš tu neturėjau įgūdžių. Ir
tie mokslai, kuriuos aš praėjom, tas labai smarkiai padėjo. Kas man padėjo lietuviškų egzaminų laikymė, žodžių egzaminų, tai buvo galutinis urologijos egzaminas, kadangi galutinis egzaminas urologijos, kada pabaigė rezidentūrą, laikai testą tenai, kiek ten tų šimtų klausimų, o po to pusantrų metų jau po praktikos, kada tu dirbi, kada tu jau pateiki savo darbo stilių, kada jie pereina, komisija pažiūrė, kaip tu dirbi, kaip tu ten viskas suvedi, blablabla, tada tu laikai 2 dienų žodžių egzaminą. Ir tas va patirtis, ką Lietuvoje įgėjau, kaip sugebėti išsisukti iš to viso situacijos. Tas padėjo išlaikyti egzamino žodžiu. Ten amerikonai prakaitavo, stresavo, baisiausiai, okay, čia žodžiu egzaminas. Mhm. Ir atsakai, tai tas buvo labai, labai naudinga. Ir ten mano du draugus išmetė. Du draugus, kurie protingi buvo, iš žodžiu egzamino išmetė. Kadangi jie neturėjo įgūdžių žodžių šito laikymo egzamino. Manęs ne. O ar daug pasikeitė dabar? Aš nežinau, kiek bendrai buvo, kiek skiria. Kelintais metais pati baigiai universitetą? Aš baigiau universitetą 2005, o rezidentūrą baigiau 2010. Tai vis tiek skiria jau kiek? 10 metų. 10 metų. Apie 10 metų. Geras 10 metų skiria. Tai va, viskas, ar pasikeitė kažkas universitete, ar dabar pasikeitė, kaip pačiai Vilniaus? Ne, randu daug panašumų irgi tame, kad labai per daug akcentuojam smulkmenas. Ir labai pritarčiau, kad irgi ne visada žinom, kam mums to reikės, tai kitą kartą ir ta motyvacija mokintis gali būti nepakankama, nes tu tiesiog nesuvoki, kam to reikės gyvenime pritaikyti. Kad teorinėse studijose, tose pagrindinėse, vientisosiose, tikrai yra labai daug teorijos, labai mažai praktikos. Ir praktiškai tai taip tos studijos ir pasidalina, kad tu per 6 metus tai išmoksi teoriją, ir tada per rezidentūros metus tu ten baigi, vandai apgraibom išmokti ją taikyti praktikoje. Aišku, savo specialybei daugiau, bet iš esmės taip ir yra, kad rezidentūra tai yra, tai kiek jau tu, kiek tu įgysi praktikos ir išmoksi tai taikyti. Bet manau, kad su kiekvienais metais tos studijos tampa lengvesnės, paprastesnės. Dar daugiau teorijos, dabar ir rezidentūra, net jau pirminė, jinai sutrumpinta yra. Tai aš nemanau, kad iš tiesų medicinai tas yra labai gerai, bet tas tik tai sukuria konvejerį ir bijau, kad tikrai irgi viskas orientuojama į praktiką, o teorinių žinių, nu, vis tiek tu baigęs rezidentūrą, tu jau turi dirbti savarankiškai, va to gali pritrūkti. O kokybė, galima gerinti kokybę, dabar jau suprantu, kad galima ir va, ką mes esam su Andrimu kalbėję anksčiau, kad būtent pritaikomumas, tai, ko tu išmoksti ar viduriniai mokykloje, ar aukštoji mokykloje, kad svarbu, kad kaip tu tą moki integruoti ir pritaikyti gyvenime. Tas yra labai svarbu. Pažiūrėk, dar vienai klausimas, kuris, sako, vis neprieiname prie šitos temos, kai norėjau pandemiją, kaip sakosi, bet klausimas, matas, įdomu, kur mes, o tai irgi dar, matai, priklausom tokiai komisijai, kur yra ten savižudybė ir smurto prevencijos komisija, kur ir vienas iš klausimų, kur dabar Lietuvoje pratrūkęs yra, tai mobingas tarp daktarų. Ta prasme, žinai, santykiai, kai čia pat buvo ir toks labai savižudybės atvejas. Ne, žinau. Apie tai, kad viskas. Ir žinai, truputį karantinas, kai prasidėjo pandemija, šiek tiek pridengė tą, bet prieš pandemiją buvo labai garsiai išnekama apie tai, kas darosi pas mus ligoninės ir kokie žinai santykiai. Ir ne tik ligoninėse, Andriau, sakyčiau, kad tai, kad prasideda universitete, tai paskui tik tai darbo santykiuose jau kai pradeda dirbti įstaigose, ligoninėse, tas tik tai tęsiasi ir kaupiasi ir plečiasi. Labai, labai sudėtingi tie yra. Aha, tai va, įdomu, Jonai, kaip Amerikoje tu va, dabar, sakysime, būtent santykis tarp gydytojų ir va, santykis tarp gydytojų ir paciento, kur irgi čia mes irgi su Jurgita esame kalbėję, kad Lietuvos universitete jie nemoko elementaraus tokio psichologinio kartais bendravimo, kad kaip pranešti sudėtingą žinę, arba tai kaip pasirodo. Kaip bendrauti su pacientu, kad su juo reikia taip bendrauti. Čia atidarinėjai Pandoros skrynę. Oi, čia apie tai aš galiu kalbėti ilgai, ilgai, ilgai. Pradėkim nuo bendravimo su pacientais. Tai yra labai individualu. Tai prasme, kad nemokina ir Lietuvoje, ir Amerikoje. Aš matau žmonės, kurie moka bendrauti, matau žmonės, kurie nemoka bendrauti. Aš asmeniškai
vėlgi aš negaliu, kaip ten Janiskas Žufra, prafsiu adėsu. Ten negaliu pasakyti, kadangi visi yra skirtingi, yra visur visokių, yra nuostabiai bendraujančių, yra nenuostabiai bendraujančių. Kas Lietuvoje yra labai daug tokio, dabar kalbu apie daktarus ir pacientus, dabar kalbu apie atskirą temą, daktarai, pacientai, bendravimas, o po to galima apie tarp daktarų santykius. Mus mokino bendrauti su ligoniais. Mes turėjom daktaro paciento santykių pagrindus jaunimo centre ir polukordinė, ir mes turėjom ir Laurinaitį, ir mus mokino, ir mes didelė mūsų grupė nuėjo į suicido karštos linijos mokslus, kadangi mes susižavėjom tą tarp žmonių santykių bendravimų psichologiją ir mokino. Bet jeigu širdyje nėra to kažkokios empatijos, užuojotos, dar kažką, tai tu gali įdėti, bet tas vis tiek jausis, tas tu nepadarysi tą. Amerikoje irgi kažkokių specialių nemokino, bet yra, kas Amerikos sistemoje yra, kad mes einam Lietuvoje į medicinos mokyklą, tai mes pradedam medfaką ir mes einam 6 metus, yra 3 metai teorinės studijos, 3 metai praktikinės studijos ir principė, bet tu 18 metų, 19, 22, kai dalis mūsų buvo, pavyzdžiui, po kariuomenės. Tvarkoj. Bet tu ateini į mediciną. Tu planuoji, kad tu būsi mediciną. Kas yra Amerikoje, aš nežinau, kaip Europoje. Europoje yra taip ir taip, bet aš negaliu komentuoti, nebuvau, nežinau. Amerikoje yra tas 4 metai, tas pre-med. Tai yra, kad tu eini į kažkokią ar koledžą, ar universitetą, ar kur tu eini, tai yra 4 metai tavo bendrų studijų. Taip, tu orientuojasi link medicinos, bet tu turi ir turėti kažkokius ir humanitarinius, kas tave irgi mokina ir psichologijos, ir literatūros, filosofijos, dar kažką, ką mums bandė įkišti mūsų studijose. Ir per tuos 4 metus tu galbūt, jeigu tu turi tam kažkokią širdį, gali pasisemti daugiau žmogiškumo santykių tarpusavio bendravimo. Tada tu eini tą mediciną. Ir aš būdamas Lietuvoje atsimenu, buvo, aš onkologijos centre dirbau, vėlgi mano praktika buvo ir aš bendravau, kaip aš bendrauju šiaip su žmonėm. Tu žinai, kad aš bendrauju. Tu mane, žinai, nuo 7 metų aš bendrauju. Su visais bendrauju ir man tas yra normalu. Aš žinau, kad mes visi esam žmonės. Iš chirurginio taško 5 mm į odos gylio, mūsų spalva yra visų vienoda, mes esam visiški raudoni su raudonu krauju, su geltonai atrodančiais riebalais, tai iš chirurginio taško mes esam visi vienodi. Mes visi lygiai taip pat gimstam, mes visi lygiai taip pat mirštam, mes lygiai taip pat valgom, mes taip pat tuštinamės. Mes nėra čia šventųjų, nėra čia stebuklingų tenai, kurie čia įsivaizduoja, kad o, mes čia kažkokie pieni. Ne, mes esam visi žmonės. Ir su tuo požiūriu aš visą laiką užaugau, ačiū mano tėvam, ačiū šeimai, ačiū bet kam. Ir tas man Lietuvoj padėjo, būnant rezidentūroj su ligoniais, aš gaudavau daugiau negu kiti rezidentai kyšių iš ligonių. Aš gaudavau taip į kišenę, aš šnapso turėjau pakankamai daug, kadangi aš bendravau su ligoniais. Mano dydantam daktarantas nepatiko, kadangi tas, kas galėtų eiti jiem, eidavo man. Tai jiems tas nepatiko. Ir ligoniai sakydavo, nu, kad tu kitaip bendrauji su žmonėm, kaip su žmonėm, ir jie mane mylėjo gerbdavo. Aš lygiai taip pat bendrauju Amerikoje, kad aš bendrauju su žmonėm. Ir aš lygiai taip pat išskyrus šnapsą ir pinigus, gaunu tos pačius komentarus. Taigi tu žmogus, tu bendrauji su mumis kaip žmonėm. Vadinasi, lygiai tas pats bendravimas yra Amerikoje ir čia. Tik skirtumas, nu dabar Lietuvoje tas irgi prasidėjo. Amerikoje yra labai daug dabar ypatingai šitų įvertinimų. O, tai kaip tavo buvo susitikimas, ar jisai buvo geras ir blogas, ar tu pasitenkinai ar nepasitenkinai. Ar dabar, reiškiasi, internete tu surasi, oi, tai dar tas daktaras buvo geras, ar jis tave gerai pažiūrėjo, ar blogai pasižiūrėjo, ar tenai žiūrėjo akis, ar palaikė už rankos. Ir visi šitie vertinimai yra, ir žmonės tą žiūri, ir tą. Plius Amerikoje, dabar jau Lietuvoje irgi, teisiniai dalykai. Jie tave tau gali paduoti teismą už bet kokį marazmą. Net nebūtinai į teismą, bet gali paduoti skundą. O tas iš karto eina kaip dėmė. Ir išdalinai iš baimės. Bandoma visi būti okay, paslaugų sfera. Bet bendroje, jeigu nėra širdyje kažkokio
tai tu neįkiš. Tai čia vienas dalykas. O tarp gydytojų? Tarp gydytojų irgi yra labai, labai įvairiai. Mobingas dabar. Pavyzdžiui, mano grupėje mobingo nėra. Taškas. Mes esam visi kolegos, mes esam draugai, mes susitinkam ir po darbo, mes tekstinam vienas kitą, mes bendraujam, mes nelipam ant galvos. Mano vyr, reiškia, grupės vadovas, jisai yra... Jis labai mane palaiko, jis mane stumia, tik tai tu tik daryk, ką tu tik tai nori, jeigu tik tai kokie tau bėda, mane pasikvies, aš ten padėsiu ir iš tikrųjų padeda. Mano tenai kitoj grupėje kraujagyslių chirurgai irgi, ten jų lyderis yra, ten jam 75 metai, jis yra fantastiškas chirurgas ir jie visi sušoka tik tai kokią bėdą, viens kitam padeda, jie viens kitam nelipa ant galvų. Yra kitos tenai grupės, kur... Dažnai grupės viduje, ta prasme, tam skyrius, tarkim, tarp, grupės viduje nėra tokio mobingo, kadangi Amerikoje tu atėjo pas tave ligonis, priklausomai nuo tavo praktikos, atėjo tavo ligonis, tu vedėsi į operacinę, tu operuoji. Tu po operacijos, tu eini vėlgi į savo tą ofisą, polikliniką, tu žiūri, kaip sekasi. Tai nėra to, kad, aha, ligonis paguldytas į ligonį ir dabar kas šitą operaciją padarys. Ir tada ateina skyriaus vedėjas ir pasako, gerai, tu operuosi arba tu operuosi. To nėra, tai ačiū Dievui, to nėra. Šito marazmo, to vokiškos piramidinės sistemos, tos rusiškos, vokiškos, bet aš, visi sako, čia tarybinė sistema, ne, čia yra vokiška piramidinė sistema, Vokietijoje ta pati sistema iki šiol yra išlikusi, bet kažkodėl tai niekas to nekelia. To klausimo. Bet tarpusavį, pavyzdžiui, yra konkuruojančios grupės. Ir mūsų ligoniai yra tokie traumos chirurgai, kur ten, jeigu traumos įvyksta, ten kažkokie ūmus chirurgai ir po to yra planiniai chirurgai. Tai jie, kadangi tie planiniai chirurgai daug užima atsakingų pareigų, tai jie labai visą laiką tos to kitą grupę laiko kaip po žemesnius. Jiems nieko nesako, ką daryti, bet jie labai ryškiai pamato, jeigu kokia nors klaida padaryta. Ir jau ten iš karto, dabar va vieną išmetė iš darbo, va čia va, prieš savaitę. Po to ten kita išstūmė, kadangi, nu ten va jie suranda, kad va tai va ne taip. Tai yra, egzistuoja. Bet tas eina oficialus kanalai, o ne tik tai kaip šitą... Čmošnina. O Amerikoje yra perteklius gydytojų, nes nu, Lietuvoje jis yra absoliutus ir santykinis dar didesnis, man atrodo, negu absoliutus, kad netolygus pasiskirstimas, kad visi konkuruoja dėl tų miestų, dėl vietų didžiosiose klinikose, didžiosiose miestuose, kur aišku ir darbo ir gyvenimo sąlygos ir tobulėjimo sąlygos yra kitos ir visi stengiasi tenai pasilikti, įsitvirtinti. Ir nu, apskritai kai kurių specialybių, tos pačios, va, pavyzdžiui, ortopedijos, traumatologijos yra nu, gerokas perteklius, negu Lietuvai reikėtų tų specialistų. Ar Amerikoje tas neįtakoja niekaip? Aš dabar kalbu apie savo specialybę, urologiją, yra žiaurus trūkumas. Žiaurus trūkumas. O kiek trūksta urologų Amerikoje? Trūksta 2,5 tūkstančių urologų per visą Ameriką. Per metus baigia 330 rezidentų. Vidutinis Amerikos urologo amžius yra 57 metai. Tai man darbą surasti bet kur. Didžiajam mieste, jeigu aš važiuosiu, tarkim, aš norėsiu dirbti New York'e arba Boston'e arba kažkur tai kitur, arba būtinai vat, man prireiks Cleveland'o klinikoje dirbti. Tai mano bus mažesnis atlyginimas, man tada bus daugiau visokių administracinių įsipareigojimų, mokslinių darbų reikia daryti, bet principe aš galėčiau surasti darbą bet kur. Nu, ten kažkokiam ypatingai, ten prestižiniam galbūt, ne, kadangi aš neturiu akademinės patirties, neturiu mokslinių darbų, neturiu ten kogą. New York'e gali būti mažesnis atlyginimas negu Maine? Taip. Taip. Buvo ir Lietuvoje tokia situacija, kad irgi periferijoje didesnius atlyginimus mokėjo bandydami pritraukti, aišku, tenai gydytojus negu didžiuosiuose miestuose, tai dabar ta situacija truputėlį apsivienodino, netgi kai kurie didieji miestai ir pralenkė periferiją, bet tai vienas iš būtų pritraukti. Mano atlyginimas yra didesnis negu būtų Bostone, bet iš kitos pusės, kada prasideda didesnis miestas, didesnė konkurencija, tarkim, tai jie yra lankstesni iš finansinio taško ir jie turi tokią paskatinimo sistemą, kad kuo tu daugiau dirbsi, tuo tu daugiau uždirbsi, yra tai padaryta, kad tu verštumės daryti daugiau. Ten, kur aš dabar dirbu, mano yra
mano atlyginimas, viskas aš darau, nedarau, ten viskas taip pat. Tik tai tiek, kad darbo yra kalnas, kad ten nėra tai, kad aš sėdžiu ir tenai, va, tai va, ką dabar nuveikti šiandien. Ne, aš ten... Ne, o dabar, Jonai, tada grįžtant prie tavo klausimo, kuris pas mus irgi domina, žinai. Sakoma, kad, nu, gal mainas yra mainas, bet kaip tai Amerika labai paliesta pandemijos, yra viskas, yra. Ir ta prasme, tas koronavirusas smogė, dabar, žinai, mes klausimas, aišku, daugiau apie New Yorką, apie visą, kaip tenai eina klinikos, jau beveik nepaveža, ar dar kažkas, tai kaip tavo, va, pavyzdžiui, gyvenimus, atgyvenant jau Amerikos tokiam ramiam vietoje viskas yra, ar kaip su to vat, visų koronavirus, ar kaip jis palietė mediciną, arba kaip... Mus nepalietė daug, mūsų ligoninė palietė, nebejotinai, bet vėlgi mes gyvenam Meine, ten kur yra žmonių tankumas mažas, koncentracija maža, pas mus miškai, pelkės ir viską, tai pas mus taip yra viruso. Taip, žmonės miršta. Taip, pas mus dabar šiuo metu ligoninėje yra, man atrodo, ar 10 ar 11 žmonių ant ventiliatorių. Bendroj sumoj ligoninėje 60 ar 70 ligonių guli. Ir juos pastoviai gydo ten nebūtinai ant ventiliatorių. Mūsų pati visa ligoninė yra 400 lovų. Tai mus palietė, mes visi einam į ligoninę kaip ir Lietuvoje, mes einam su kaukiam, mums tikrina temperatūrą, mes turim telefone appsą, kur turim kiekvieną dieną eidami ligonę pasakyti, kad ne, mes nekosėjom, ne, mes nečiaudom, mes neturim temperatūrą, susidega lemputė, tada eini į ligonę, tada jie patikrina temperatūrą, uždedi kaukę. Operacinėje mes turim iš viso respiratorius naudojam ir akinius ir visą prevenciją. Visi mes jau paskiepyti, mes aš jau antrą dozę gavau skiepų ir visą tas. Bet, tarkim... O kokia vakcina skiepiai? Pfizeris. Pfizeris. Taigi, jeigu Viagra išrado Pfizeris, tai ne tai... Taigi, surologas, ką tu nori? O kodėl ne Moderna? Visų pirma, mūsų ligoninė gavo Pfizerį. Moderna vėliau gavo. Man atrodo, Moderna vėliau gyvenė. Moderna vėliau užregistravo. Ir o, tai, ką duoda taimų, koks man skirtumas. Ne, bet o, pavyzdžiui, turėjau būtinai, bet Lietuvoje dar turėjome problemą su visais antivakteriais ir panašiai, kurie tenai... Marazmas. Bet jau, o pavyzdžiui, pasiūsto tokia... Bet ar tai yra problema? Ar nors... Yra dalis, kurie tenai... kurie maždaug, nu ne, dar neištirta pakankamai. Žinoma, yra durnių, kurie įsitikinė, kad čia jau čipuoja, reiškia, į valdžią ir dabar, nu, tavs bent jau klėdesys, jau čia yra, nu hebra, baikit šitos nesąmonės. Bet nu, yra tokių, žinoma, yra. O kaip sakė, palauk, čia Geda, man atrodo, per sąjūdžio mitingą Vingio parke, Geda, man atrodo, pasakė, didesniai šaly daugiau durnių. Nu tai... Tu dar kai sakyt, tu gyveni Trumpo, nepamirti Amerikoje dar, vis tiek Trumpo. Ir dar Trumpo Amerikoje dar... Dabar važiūrim televizorių, kas ten vyksta dabar, impeachina. Nu, tai čia irgi čia... O šiaip tai, mane mylite Trumpo jūs ar ne? Pasidalinę. Yra mūsų šitam teritorijoje, kur mes gyvenam, tai jisai laimėjo rinkimus. O kur ten kita maino dalis, tai ne Trumpas laimėjo. Čia yra pasidalinė labai daug, labai tokios, nu, žmonės žiūri labai, labai, labai siaurai ir nemastančiai, kas yra. O jo lozungai yra, kad Bidenas yra komunistas, visi, ne, komunistų nebus. Kitas, Bidenas atims ginklus. Kaip čia dabar atims mūsų ginklus? Niekas ten tų ginklų netiminės. Bet žmonės girdi, ką nori girdėti. Čia yra propagandos ir čia yra rinkiminės kalbos. Nu tai ir po to, ne, aš neleisiu, kad iš manęs atimtų šautuvą. Nu pas musgi šautuvą tu gali nusipirkti Walmart'e. Ateini, nusipirki šautuvą. Ir kulku, Walmart'e. O pat, kad patikrinti, ar aš galiu nusipirkti, jie paima įveda į duomenų bazę, patikrina, ar tu nesi teistas ar nesi idiotas. Oficialiai. Jeigu nesi oficialiai idiotas, aš galiu nusipirkti medžioklinį šautuvą per 15 minučių. Supratau, tai, bet dabar viskai grįžtame prie pandemijos, tai nes matai, kodėl aš klausiu, nes ypač pavasarį buvo, tai pas mus, kai smogė tai koronavirusas, tai gavosi taip, kad praktiškai ir per visas kitas šakas, žinai, nuėjo, nes tada visos praktiškai... Viskas, grįžtas karantinas, viskas šalis uždaryta, ekonomika sustabdyta, nuotolinis mokymas, nuotolinis darbas, maksimaliai sienos uždarytos, nu, praktiškai sustojo viskas. Mhm.
Nors atveju tai buvo ten dešimtim per dieną tik tai. Jo, ne, tai va, bet dabar atveju turi, o kaip pavyzdžiui, tai dabar jūs atveju dar turi praktiškai, tai kaip dabar jūs jau visi paskiepyti kaip medikai ir viskas kaip toliau, yra vakcinacija ir viskas, sudėję virusas. Ne, nu vėlgi, tik tai medikai vakcinuoti kol kas. Pavyzdžiui, pasaka mano žmona, mano vaikai, jie nevakcinuoti. Aš jau klausiu ligonės, sako, klausykit, bet taigi aš iš ligonės galiu parnešti šitą virusą. Principė, aš nesusirgsiu, bet kaip mano žmona, mano vaikai, sakė, ne, kol kas nenumatyta. Tvarka nenumatyta. Nors jie principė yra nu, beveik tos pačios rizikos grupėje, kadangi aš principė ligonė didesnė koncentracija. Tai, tai reiškia dar... Nėra tas. Bet yra smarkiai pakeista, pakenkta ekonomika, reiškia, mums, pavyzdžiui, vėlgi, mūsų šeimai, aš negaliu kalbėti vėlgi už visus, mūsų mokslai nepasikeitė, kadangi mes namuose mokinam vaikus, bet kuriuo atveju, tai ar taip natoliniu būdu mokosi, tai mums dėl. Ten mes kažkokių tai ypatingų socialinių veiklų neusiminėjom, nu gerai vaikai į šokių mokyklą, nu nebeina į tą šokių mokyklą, nu okei, okay. Nu neina į šokių mokyklą, bet tai principė, o bizniai kaip ėjo, taip ėjo, mes turim tą savo verslą namuose ir pardavinėjom daiktus paštu, tai tas mūsų verslas kaip vyko, taip toliau vyksta. Ir tenai, nu tik tai žinoma, restoranai tenai sumažėjo žmonių, bet iš tų pačių restoranų mes pasiėmam valgyti. Bet veikia restoranai. Veikia. Veikia, bet ten yra, tu eini į restoraną, tu sukaukai, tenai tuos stalus dezinfekuoji po kiekvienos grupės, ten jo atskirti iš tolimesnį, ten visokių palapinių pridarė, tokių, kad ten būtų atsiskyrę, tada tai jau atneša maistą, tada nusijami kaukės. Visi padavėjai vaikštų sukaukė. Ir tada tu greitai pavalgvai ir išeini iš to restorano. Bet, pavyzdžiui, mes su šeima restorane nesam buvę kartu nuo pandemijos. Bet restoranį maistą valgom, kadangi važiuojam ir pasiimam. Nu, tai pasiimam ir viskas. Tokia situacija, kaip pas mus tos tokios atlaisvintos sąlygos buvo, kur irgi viešo maitinimo ir įstaigos ir viskas veikia, bet, nu, aišku, turėjo ir atstumų ir tų kaukės dėvėti tenai. Mhm. Bet va, dabar, kai tu priešino, tai situacija, tai man atrodo, atvejus, žinot, Lietuva pirma Europoje. Aš žinau, žinau, dabar va, ką tik sužinojau, kad mano du žmonės iš mano rato numirė. Mano trys žmonės, dar, keturi žmonės, mano, vienu žodžiu, giminės, dabar va, Rimas Karalius ir Balčiūnas daktaras, urologas, tai čia didelė, va, tik ką sužinojau. Irgi. Lietuvos skaičiais, aišku, kad yra tragedija Amerikos, Europos skaičiais, gal ir nėra taip, bet sąlygos yra tikrai griežtos ir pats karantinas, kodė, kad mums dabar ir pavyko pristabdyti. Tai jau pamiršom iš vis, kaip restoranai atrodo, kad juos galima užeiti. Aišku, nu, bet ne, irgi tave tu tik pas mus irgi nuostabiai klesti kurjerių verslus, kur tu gali Lietuvoje jau klesti dabar tokios Volt ar Volt kompanijos, kurios kurjerių, kur tu gali prie restorano užsisakyti ir maistą ir į tavo atvežą ten už eurą ar už eurą už eurus, tu gali gauti į karštą maistą, bet kurie beveik Vilnius Kaunas, aš nežinau kaip kiti, va. Miestai gyvena. Tai čia prasme tai nieko, bet vat, man įdomu, vat, medicinos vat, prasme, kaip yra. Tai supratau, tai Jonas bent jau klientų tai turi labai daug, o pavyzdžiui dabar girdėdama Jono pasakojimą ir galėdama palyginti vat, pati vat, dabar santaroj, dar visai neseniai dirbai su situacija vat, Lietuvoje. Aišku, dar Jonas dar, jis gražiai, taip sakyt, pasakoja irgi švelniai, bet aš labai atsimenu Jono pasakojimą, kai jis buvo atvažiavęs, kai aš jį paskutinį kartą mačiau, ir kai jo tėtis buvo sunkiau būklei, ir kai jis tenai sakė, kad buvo atvažiavęs į santarą, ir ten daug keiksmažodžių prisiklausė išgyti. Nu, aš piktas buvau, aš piktas dėl kelių dalykų buvau piktas, visų pirma, tėvas guli reanimacijų, tai jau iš karto pikta, tėvas miršta, pikta. Būtent tos reanimacijos bendravimo stilius mane varė visiškai ant stogo. Nu tenai, bet, nu, kaip mano mama gavo insultą irgi, tai kad aš ten siautėjau po Lazdynų ligonės, tėvas sakė, tu apsiramink, sako, gerai, tu čia susiskandalinsi, visiems išdraskysi akis ir išvažiuosi, sako, bet mums tai čia gyvent reikia. Sako, nu taip, taip, ką. Bendravimas, tai vis dėlto matyti, kad trūksta mums tų įgūdžių, ar įgimtų, ar įgytų, ir neišnaudojam.
Bet šiaip pati situacija, ligoninės, tai ypatingai tos didelėse, tai dabar, pavyzdžiui, Antakalnio ligoninė yra visa ligoninė, kuri niekada negydė infekcinių pacientų, dabar na, visa išskyrus akušeriją, ginekologiją ir vaikus yra vien tik tai COVID ligoninė. Tai faktas, kad Nu, tai. jau jinai kitų paslaugų neteikia. Santaros ligoninė vėl kaip tokia, nu, trečio lygio centras. Dabar viena tik tai likusi reanimacija, kuri yra ne covidinė, visos kitos reanimacijos covidinės ir aišku, apie infekcinių lygų korpusas jau jisai seniai užpildytas ir dabar išsiplėtė ten, paima kitus skyrius. Tai natūralu, kad tos paslaugos suteikimas trinka ne COVID-19 pacientams ir dėl to pikti aišku ir gydytojai, ir personalas, ne tik gydytojai ir slaugytojai, dėl to, kad jie nei infektologai, nei reanimatologai, jie turi eiti su COVID-ais. Ir pikti pacientai dėl to, kad jie aišku, natūraliai negauna paslaugų. Nu, bet čia nei daktarai, nei pacientai nepasirinko, kad ateitų tas COVID-as. Nu, ateina. Nu, čia visi, mes žinoma, kad visi pasidaro pikti, pavargę ir... Aš pamenu situaciją ar vasarą, kada čia buvo, kur man visiškai taip prajuokino, kai buvo išpratinę autoservisų dalykai, kad mes daktarų mašinas apžiūrime per atstumą. Maždaug tenai reaguodami tą, nes buvo vienu metu iš viso pavasarį, tai maždaug jeigu tu tai irgi tai prašydavo ir iš ten, nufotografuok, turbūt neurologų, sakytų, nufotografuok ir man atsiūs, viskas daugiau aš tenai apžiūrėsiu, iš to draugos, ką pamatysi, tą pamatysi, viskas yra tenai, būdavo, kontaktai yra, buvo draudžiami, tai praktiškai tai būdavo, geriausia, kad sakytų, nufotografuok, toks būda gerkti, nufotografuok, parodė, kaip tau gerklė ar raudona, žinai, žmogus, bando fotografuoti gerklę, nusiūsti. Tai čia nelabai, žinai, kažkur tai tenai nu, padarysi, tas yra tas. Žinoma, yra ir tų perlenktų lasdų ir viską, nu, ten, vėlgi, mes nežinom. Ir dabar aš manau, kad ir visi, kurie čia dabar vyksta diskusijos, oi, čia ten kaukės marasmas, ten tas marasmas, čia melas, čia nemelas. Aš manau, kad tikrus atsakymus ir tikrus skaičius mes žinosim po kokių 10-20 metų. Tada mes jau žinosim, ką mes darim gerai, ką mes darim negerai. O dabar mes darom, kaip mes suprantam, kaip mums išeina. Bandom neteisti vienas kitą. Bet iš esmės, dabar, Jonai, tau COVID-ą gydyti netenka, netenka būti. Ne, ačiū Dievui. Nors mano viena, pavyzdžiui, ligonė, išoperavau, viskas tvarkoja, jau jinai sveiksta, viskas iš chirurginio taško, viskas jokių problemų, bet jos palatos draugė paaiškėjo, kad turėjo COVID-ą. Ir jinai per palatos draugę pasigavo COVID-ą. Tai operacija buvo lapkričio pabaigoj, po to išrašyta po kelių dienų, po to sugrįžo į ligonę su COVID plaučių uždegimu, vėl išrašyta, dabar vėl paguldyta jau mėnesį ant ventiliatoriaus. Greičiausiai neišsikapstys. Po mėnesio, tai aš pati itin maža tikimybė. Aš manau, kad amen. Ir jos visa šeima gavo ir jinai, nu, vienu žodžiu, ir toksai. Man labai irgi įdomus tas klausimas, tai kai mes aišku žiūrim daugiau per televizorių, serialuose apie Amerikos mediciną, matom, kad jinai žiūriu gerą daktarą, kaip geriau operuoja, autistas, tai jokios yra serialas atėjo ir visas ligas išoperuoja, tai viskas. Fantastika. Bet... Kaip profesorius Pronskus, jisai galėjo viską operuoti, dabar jau nebe. Bet esminis dalykas, tai ten yra ta sistema, aš susitinku. Pavyzdžiui, jeigu COVID susirga žmonės nedrausti, arba ta prasme, kuri neturi draudimo, tai jūs tada kaip patekti? Nesvarbu, Amerikos pagal įstatymą, ar tu turi draudimą, ar tu neturi draudimą, čia yra, man atrodo, tas nėra tos informacijos Lietuvoje, man toks įspūdis, jeigu neturi draudimo, viskas per grabą. Ne, Amerikos pagal Amerikos įstatymą, jeigu tu neturi draudimo, taip, bet tu turi infarktą, vidurį gimdymo, nesvarbu, umi situacija, pagal įstatymą tau būtinoji pagalba bus suteikta. Kiek tau ta būtinoji pagalba truks, tiek truks. Tave reikės uždėti ant ventiliatoriaus, uždės ant ventiliatoriaus. Ten gimdai, neišmest tavęs į gatvę, gimdyk ten prie savartino. Nėra čia to, nėra. Bet jeigu, tarkim, tau yra traškantis petys ir tu neturi draudimo, nu tai tegul tau traška tas petys. Jisai nenumirsi tu nuo jo. Susiras pinigų. Arba yra dar daug, aš manau, kad visos. Manau. Ligonės turi, man reikia operacijos, aš neturiu pinigų. Tada tu susitinki su ligonės šitais
pinigų klausimų sprendėjais ir tu susidarai planą. Ir tu gali tenai 30 metų mokėjimo planą ten po 20 dolerių, kas mėnesį ten jiems pervedinėsi, pasirašai. Ir yra ne tai, kad viskas, neturi pinigų, viskas mirk. Ne, nėra taip. O būtinuoja pagalba, tai jeigu COVID-as tave paguldys, tai jis neišmės per duris. Gerai, bet tu man pasakyk, tada elementariai, kai iš ko gyvena ta medicinos sistema, aš jau turiu irgi tos valdus. Žiaurių kainų. Aš buvau, aiškiai, yra, ko aš dar ne visai suprantu ir turbūt niekada nesuprasu. Yra ta draudiminė sistema. Taip, mes visi turim draudimą, mes mokam, dabar jeigu aš nesumeluosiu, man nuskaičiuoja nuo algos ir visą, ir aš jau ten nematau nei tų pinigų, nei dar kažką, bet jeigu aš nepainioju, aš moku 600 dolerių per mėnesį už šeimos sveikatos draudimą. Tai yra per mėnesį, tą mokį. Ir tada tas eina draudimo kompanija. Dabar, aš buvau paguldytas į ligonę, gulėjau 2 dienas. Man pilvas skaudėjo, ką man padarė? Man padarė kraujo tyrimus, man padarė kompą, man davė nuskausminančių vaistų, aš ten pagulėjau su uždarytom langinėm ir sakiau, eikit visi po velnių, netrukdykit man gyventi. 2 dienas pagulėjau, viskas tvarkoja. Tada prasideda įdomioji dalis. Ateina sąskaita. Ta prasme, man atėjo už tai, kad aš gulėjau savo ligoninėje, kad sako, mes tavo draudimo kompanijai siūsime tavo gulėjimo sąskaitą, kuri bus 12 tūkstančių dolerių. Už ką? Ir ten pateikta maždaug, principė visi maždaug gulėjimas ir ten dar kažką. Ten už vaistus, už kompą, už dar kažką. Fai. Dabar tada draudimo kompanija sako, ne, mes užmokam tik tai už pusę šitos sąskaitos. Tada ligonis sako, ok. Ir ta prasme, kad jie visą, ir ta sistema, kad jie kiekvieną bet kur. Tau jie siunčia draudimo kompanijai 2 gubai, negu jie nori gauti, ir tada draudimo kompanija nusprendžia, ar jie duos ar neduos. Ir kiekvienas kartas, kiekvienas ligonis, kiekviena paslauga, kiekvienas tas dalykas eina pirmin atgal stumdymasi su draudimo kompanijai. Vietoj to, kad pasakyti, ok, jeigu kompas yra tokia kaina, tu tiek mokiai. Plus, dabar reiškia, jeigu aš kompą darysiu su mūsų ligoniniai, tai tas kompas kainuos tiek. Jeigu tu tą kompą darysi kitoj ligonis, kainuos tiek. Jeigu tu važiuosi, tarkim, į Bostoną, tai tavo visa ir operacija, ir dar kažkas tai kainuos per puspigiau, kadangi ten yra 30 žmonių, kurie gali tą pačią operaciją padaryti. Ten ir čia yra toks verslas, tai ir iš ko ta medicina gyvena, iš šitų visų pinigų stumdymų. Yra dar labai svarbus dalykas. Jungtinės Amerikos valstijos yra daugiausiai sveikatos priežiūrą išleidžianti nuo BVP šalis pasaulyje, ta prasme, valstybės pinigų. Taip, o yra dar tokia grafa. Ir aš ją pasikabinęs pas save ofisį ir aš visą laikę kiekvieną kartą tikiuosi, kad ateis ligonės administracijos atstovai ir jie ateina pas mane į ofisą pasižiūrėti, kas daro. Yra tokia grafa. 96 metais Amerikoje įvedė šitą, kaip ta sistema vadinasi, nu, neprivertinis, nepriklausomas draudimas, bet nu, paskiria pas kokį tu daktarą eisi. Ta jų sistema buvo, kur ten buvo. Ir taip rodo maždaug... Ir tokia grafa, kylantis smarkiai nuo 96, smarkiai gilint grafa, kur rodo išlaidos medicinai. Ir taip suma. Ir po to tokia yra beveik tiesi linija, eina apačioj, yra parodo gydytojų atlyginimas, o visas tas padidėjimas yra administratorių išlaidos. Šitų tarpininkų, administratorių, visokiausių ten sėdi tranų, parazitų, šitų bolševikų kompanija, kurie stumdė popierius. Kurie daugiau nieko nedaro, tik tai derasi tarp ligonio, daktaro ir draudimo kompanijos. Ir va, kur eina tie visi pinigai. Žiaurus kiekis šitų administratorių, kurie laksto su tom savo papkutėm, kurie sudarinėjo komitetus, kurie absoliučiai nesprendžia nieko, tik tai linksi, svarsto, balsuoja ten dar kažkas. Tai. Ir vienos ligonės daugiau, kitur mažiau, bet Amerikos dabar sistema yra prieita prie tokio lygio administracijos, kad, nu, žiauru. O lyginant su Lietuva, nu, Lietuva visada ir visai pagristai iš tiesų, tai skundžiasi, kad gydytojas, be to, kad jis tai yra gydytojas, tai jis tai dar yra ir raštininkas, socialinis darbuotojas ir visa, ir to gydymo iš esmės, tai ten yra lieka vos nemažoji dalis, nes jis interesuot. 5 minutės gydymo, 25 minutės popierių tvarkymo ir kompiuterinių darbų. Ir pas jūs taip pat.
Nes aš atsimenu. Dar blogiau. Aš manau, kad Lietuvoje išrašas, kiek aš esu matęs, Lietuvoje išrašų tai yra brūkš, brūkš forma 24, forma 27 ir visas siuntimas ir padaryta. O, pas... kuri man buvo taip labai liūdna, bet kaip, nu, kaip liūdna, ne komiškai man, tikrai privačioji į medicinos įstaigą privilegijuotą ateinu pas labai gerą kardiologę, tikrai pagyvenusi, tikrai viskas ir man pradeda atsisėdusi sakyti, tai dabar kaip jūsų, ką jūs dabar gerite, aš sakau, nu, vat, geriu tokį su vienu pirštu. Suvedinėja tą vat, mano sakinį, kokias 5 minutes ir viskas geria. Ir aš suprantu, kad yra toks, nu, jos patirtis yra fantastiška, bet jos rašymas, tai yra, nu, atitinka pirmos klasės iš viso dalyko, bet ji rašo. Ir jis su manim vargšė, jį prabedravo 40 minučių, iš kurių 30 minučių jį rašė į tą kompiuterį, va, tai va, kažkokio tai paprasčiausiai dalykus ir galvoju, nu, bet tai yra absurdas, tai yra paprasčiausiai, va, nu, kaip sakyti, poreikį, va, nu, tai kam jį tada turi daryti, kad raštingumo kursų? Prokurorui. Nu, vat, prokurorui, draudimo kompanijai. Principiai čia yra viskas draudimo kompanijai, dalinai prokurorui. Dėl to jaunimas, jaunesni daktarai geriau yra, kadangi jie ant kompiuterio viskas jiems gaunasi. Ir vėlgi labai ir ligoniai skundžiasi, ir aš, pavyzdžiui, irgi skundžiuosi, ir aš to nedarau, bet mano auka yra ta, kad aš sėdžiu poliklinikoje, aš sėdžiu iki kokių 10 vakaro, kartais iki 2 valandos ryto, tvarkydamas popierius, elementariai. Kadangi tu jau nusikali po visos savo dienos, bet vėlgi, aš esu kitoks. Mano kiti kolegos išeina 5-6, jie kitaip daro. Bet jeigu tu sėdi ir nori normaliai su ligoniu pabendrauti, akis į akį ir išsiaiškinti, kas yra, tu turi turėti talentą, kad jeigu sugebėt bendrauti su ligoniu, tada sėdėti akis nukreipus ir kompiuterį pildyti. Aš to talento neturiu. Tai aš bendrauju su ligoniu, pabendrauju, tada, okei, okay, tu važiuoji namo, aš ten parašau labai, ir tada, kada aš turėsiu laiko, kartais aš turiu tarp ligonių laiko, tada aš sėdžiu prie kompiuterio, pas mus ten yra dalinai balso atpažinimas, mes sudiktuojam, surašom, mes turim tokius, tuos įkišimas, tas frazes, ten klik, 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 ten blab. Yra visokių tokių nuorodų, visokių tokių fokusų, mes ten darom, ką galim. Bet vis tiek į dienos pabaigą tu eini jau nusikalęs, jau viskas nebenori. Tai pavyzdžiui, iš vakar grįžau anksti iš darbo, aš grįžau 9. Tai toksai, bet vėlgi, aš iš mano visos grupės esu lėčiausias ir mažiausiai efektingas, kadangi man dar būtinai reikia pasižiūrėti, kaip tas ligonis, o po to, kaip ten tas kitas buvo, tai vėlgi, aš negaliu būti etalonu. Ir to neslėpiu. Nepatinka? Ups, susiraskit kitą. Pacientams tas labai patinka. Pacientams tam patinka, kadangi aš jiems žiūriu akis ir aš nežiūriu į kompiuterį. Aš sakau, dėl to mes su ligoniais išeinam, apsikabinam, viskas tvarkuotinai, viskas gerai, aš žinau, kaip ten ligonės mama, o kaip ten dukra, aš visi sužinau, bet čia yra mano stilius. Čia yra mano stilius. Jau, žiūri pacientai akis apskritai. Teoriškai, ne. Tai čia šiuo atveju kitas. Bet tik tai čia kaip tas urologinis bairis, kad sakė, ligonių tikrini prostatą, vienu pirštu tikrini ir ligonis sako, žinai, gal galėtume tik išti antrą pirštą. Tai kodėl? Sako, aš noriu antros nuomonės. Gerai, mes jau žinokite, tie beveik kalbos, beveik valandas, tai aš manau, kad vis tiek paskui žmonėms bus labai ilgai, gal geriau kažkur, tai jeigu turėsim tikrai tokių temų, Jonas, nuostabus pašnekovas, mes dar prie savęs grįšim, bet gal tada Jurgita norėtų kažko ar paklausti, ar tu tada tu sudalyvauti, tai aš tavęs kaip tokį ekspertą kviečiau iš viso, kur galvoju, ką aš toj medicinos įsigaudo, tai viskas yra, man labai bet. Klausyk, tu pradėjai prie medicinos fakulteto, filosofija buvo medfakė, taip kad tu turi sąlytį su medicina. Turiu sąlytį su medicina ir viskas, bet man viskas įdomiau buvo iš tikrųjų palyginti, ką tu girdi. Ir, o ką tai iš tikrųjų irgi, ką mes galėtume, ar mes galėtume kad iš Amerikos perimti Lietuvoje, ar čia mes įsigėlėtume? Ne, aš tai manau, kad esminis pastebėjimas ir aš tą naratyvą viso pokalbio metu girdėjau, kad viskas iš tiesų priklauso tai nuo asmenybės. Ir kad, tai. Jo, kad medicinai tas tai yra ypatingai svarbu, tai kad nu, tai apskritai yra jautrų žmogui, nes sveikata nu, vis tiek yra brangiausias turtas ir kiekvienas pirmiausia labiausiai rūpinasi apie savo sveikatos bėdas, bet kas nu, sveikatos priežiūros darbuotojas iš gydytojo pusės, tai kad tu turi žiūrėti kiekvieną žmogų individualiai
Ir pirmiausia bendravimas, o jau paskui yra profesiniai dalykai. Ir matyt, va, tą ir reikėtų Lietuvos sveikatos priežiūrai ne tik pandemijos metu apskritai tą akcentuoti, kad vis dėlto mes turim tai gilintis, turim tai studijuoti, turim to mokytis ir to turi būti reikalaujama iš mūsų. Ir tas paciento pasitenkinimo anketos Lietuvoje, tai apskritai čia tik tai pavieniai bandymai tokie yra daryti. Kad vertina pacientas, aišku, ir įstaigos darbą ir kokybę paslaugos, bet matyt, na, nėra tada kito būdo, kai pacientas tave privers, kai tu turėsi daug neigiamų atsiliepimų į įstaigą, tai tiesiog tada matyt ir pradės investuoti ir pradės į tą kreipti dėmesį. Ir aš tikiu, kad jeigu tu žiūri taip į pacientą, tai antra, tu žiūri taip pat ir į savo kolegą. Tai, nu, matyt, kad iš to visi tada išloštumėm ir vis dėlto tie psichologiniai dalykai, bendravimo dalykai yra pamatiniai ir to mums tam mums ugdyti ir reikėtų. Taip, čia yra bendravimo, ir aš vėlgi mylėjau ir myliu mūsų amžinatilsį dekaną Česnį, kuris mes dažnai inkšdavom, ką mums dabar lietuvių kalbos pagrindai penktam kurse, nu ką, ir po to tenai medicinos istorija, nu visokių tokių dalykų prikišo, ir po to jisai mes su juo diskutuodavom, jisai sako, klausykit, jūs esat gydytojai, jūs dirbsit su žmonėm, jūs esat žmonės, sako, ir jūs to negalit pamiršti niekada. Ok, tas tiesa. Tas tiesa, mes ne technačiai, mes ne cirulnikai, mes nesam šitie barzdaskučiai, leidžiam kraują, mes nesam mašinos, mes nesam algoritmai, mes dirbam su žmonėmis. Mes pasirinkam specialybės ir mes... Prie tos pačios pandemijos, jeigu grįžtant ir prie to pačio komunikacijos, šiaip žmonių didžiausias nusiskundimas, ypatingai tų artimųjų, kurie aišku negali aplankyti pirmiausia savo žmonių įstaigose. Antra, kad jie ir telefonu negauna informacijos, nes, nu, atseit mes daug dirbam ir mes čia neturim laiko jums kiekvieną dieną aiškinti. Tai to pasitenkinimo, aš manau, ir ta pandeminė situacija, nepaisant to, kad, aišku, trinka tas darbas, bet būtų situacija geresnė, jeigu mes vis dėlto rastumėm to laiko ir jie būtų savi ir su tai žmonėm komunikuotumėm tinkamai ir pakankamai. Elementarus, pats paprasčiausias žmoniškumas, pats paprasčiausias, pabandyk pažiūrėti iš kitos pusės, aš nepamiršiu, kai buvo, daktarė, o tai koks kraujas? Kažko tai žmogus paklausė, koks? Raudonas su balsais taškučiais. Aš girdėjau tą. Raudonas su balsais, koks jums, ką jūs suprantat apie kraują, kam jūs klausinė tokius klausimus, nu... Pasakyk žmogau, kad pagerėjęs, pablogėjęs. Bet ta prasme, kad žiūri žmogų. Žodžiu, tai trys idėjos, trys mintis mano svarbiausios, tai kad kaip baisu, kai kažkokiai lieka tokia pati, tu pats pasirinkti, ne, aš galvoju, Jonas, koks jaunas, už mane, tuomet 20 metų jau netokia, nes tuomet yra, mes dar kalbėjokai su jo filmas. Čia pirma mintis. Antra mintis yra, tai yra ta, kad blogą reklamą darome Amerikoje 2,5 tūkstančių eurų ištrūksta šitų urologų, ne, ten yra viskas yra. Bet žinok, kad atvažiavę, tai labai sunkiai reikia mokytis. Gerai, kad ten Jonas nesakė. Ne, mokytis taip, 6 metai urologijos rezidentūra, į kurią patekti yra viena iš sunkiausiai patenkamų rezidentūrų iš visų rezidentūrų. Tai, va, tai čia antras dalykas. O trečias, tikrai visiems, kas dar nori girdėti ar Joną ir Jurgitą kalbą, tai parašykite, pasakykite, tikrai, sakau, supratau, kad Jono vaikas labai sunkiai ten pagaunamas, bet žinok, tu skirtas kalbėti, tai ta prasme, tau skirtas publikai, tai šiuo atveju tikrai labai būtų smagu, jeigu dar kada galėtume tikrai pasikalbėti, papasakoti, nes vien iš to, aš galvau kalbėti daugiau apie pandemiją, bet man atrodo, gavosi viskas dar geriau, nes tas palyginimas paprasčių tų sistemų, tų patirčių, jis yra be galo įdomus, iš tikrųjų, tikrai matyti išgirsti. Galim kalbėti. Gerai, tai aš... Ležuvis be kalų, plius galim. Gerai, bet tavo vaikas iš viso, kad jis pūsų. Aš šiandien nedirbu, šiandien man nedarbo diena. Tai gerai, tai va žiūrėsim, tai tada dar susirašysim, kurį dar trečiadienį. Būtinai. Ačiū labai jums tada tikrai. Ačiū. Ačiū, ačiū už galimybę. Ačiū, pasimatysim. Būtinai. Iki. Iki.